tout sur le squat, sur le soupe à crever. Qu'est-ce que... Да. O ten nieko nėra aš. Šiaip sumoka dar vieną tokį nupirkti. Bet smagi kaina. Nu. Tai vis tiek mama automatė atliekės užsakyti. Nu, tai reikia va kartu ir paimti. Sustemkysiu ant apie klingiškį. Aha. Nes šitie. Что мне трудно?